Laidos rėmėjas strateginis žaidimas Riterių karai. Užkariauk pasaulį riteriukarai.lt. Sveiki, gameriai, štai ir vėl pirmadienis. Na juk nėra blogų dienų, būna tik prasta nuotaika. Juk taip, tad su šypsena ženkime į naują savaitę, o tai padaryti padės žinios apie žaidimus, kurių sulauksime per artimiausią laikotarpį. Jau tapo įprasta, kad pasakojimas prasideda nuo antradienio, kuris visada gali pasigirti įdomiausiais projektais, bet šį kartą startuosime nuo šiandienos. Jau dabar visi norintys gali pasinerti į seksualias muštinės Dead or Alive 5 Last Round. Kiek vėluodama žaidimas atkeliauja ir į asmeninių kompiuterių platformą, o panašaus stiliaus produktai visada laukiami. Adrenalino kupinos kovos, gražios merginos, skamba kaip įdomus laiko praleidimas. O toliau jau galime nusikelti į žymųjį antradienį. Čia sutinkame visą šusnį žaidimukų. Nors Lietuvoje beisbolas nėra labai jau populiari sporto šaka, visgi virtualioje aikštelėje turėtų būti smagu pamušinėti kamuolį ir palakstyti po stadioną. MLB 15 The Show bus išleistas išskirtinai Sony įrenginiams PlayStation 3, 4 bei Vita. Tai jau 10-asis serijos žaidimas, kuris mus pasiekė kasmet nuo 2006 metų. Jeigu atsibodo futbolas ar krepšinis, laikas atrasti naują maniją. Į Xbox sistemas atkeliauja pirmasis nemokamas MMORPG stiliaus žaidimas skirtas naujos kartos Microsoft konsolei. Neverwinter, tai gerai žinomas Dungeons & Dragons serijos atstovas. Cryptic Studios komanda įdėjo tikrai daug pastangų, jo konsolinis variantas būtų kuo šaunesnis. Beje, jau nuo savaitgalio galite šį projektą atsisiųsti iš anksto, kad starto dieną būtumėte pasiruošę įžengti į neatrastą žemės jau nuo pirmosios minutės. Priminame, jog Neverwinter reikalauja Xbox Live Gold prenumeratos, tad gali būti, kad susitiksime šio žaidimo pasaulyje ir petys petin kausimės prieš siaubinguosius drakonus. Nintendo 3DS nešiojimų įrenginių savininkų tą pačią dieną lauks smagus ūkininkavimo vaidmenų žaidimas Story of Seasons, tai įtvyresnysis Farmville broliukas. Vaidmenų žanro elementai gerokai praplečia galimybės, tad reikės įdėti dar daugiau pastangų, jog jūsų ūkis taptų tikra rajono pažyba. Iš tolimųjų rytų į mūsų kraštus atkeliauja tokį Dankivami. Dar 2013 viduryje Japonijoje startavęs projektas po ilgų laukimo mėnesių nutarė praplėsti akiratį ir nudžiuginti likusį pasaulį. Tokį Dankivami tai veiksmo vaidmenų žaidimas. Visiems, kam patiko Bloodborne, patiks ir šis smagus kovų su monstrais kupinas projektas. Na, japoniškas žaidimas skirtas ir tos pačios šalies konsolėms. Juo džiaugsis tik PlayStation 4 bei Vita įrenginių savininkai. Balandžio 1-oji turi visai įdomią simbolinę prasmę. Tai melų ir pokštų diena, bet produktas pasirodysintis šį trečiadienį yra be galo rimtas. Mėgstate iššūkius? Dark Souls 2 Skola of Fest Sin tikra ambrozija jums. Kuo džiaugiasi senos kartos konsolių fanai bei asmeninių kompiuterių gerbėjai, tuo mėgausis ir naujos kartos įrenginių turėtojai. Dark Souls 2 grįžta gerokai atsinaujinęs. Jame rasime visus tris papildymus bei visą kitą iki šiol išleistą turinį. Aukščiausios prabos grafika niekiek nepagadins reikalų prieš metus startavusiam žaidimui. Beje, įdomu tai, kad tą pačią dieną balandžio 1-ąją Dark Souls 2 leidėjai Bandai Namco Games keičia savo vardą į Bandai Namco Entertainment. Kažkur girdėta situacija. Šiai kompanijai tai jau tampa įdomi tradicija. Savaitę užbaigs keistas, smagus indie stiliaus projektukas, įvairių žanrų mišinukas atkeliavęs iš Subterranean Games Studios War of the Overworld, kurie jį pristato kaip realaus laiko strategiją su ėjimų strategijos elementais bei dievo galiomis. Nenustebkite, jei ir patys sugebėsite aptikti kažkokio stiliaus užuomenų. Žaidimo esmė – sukurti neužimamus požemius. Esame įpratę, jog po žemę lendame kovoti su monstrais ir ten įnešti kiek tvarkos, o šį kartą būsime kitoje barikadų pusėje. Vadovausite monstriukams ir esite neįveikiamą požemių tvirtovę. Na, gal šį savaitę ir nėra pati turtingiausia žaidimo prasme, bet kaip visat, ką pažaisti, bus. O nuotaikai pakelti padės ir tas faktas, jog iki jūsų taip laukimo GTA 5 liko tik 2 savaitės. Balandžio 14-oji jau ne už kalnų. Na, žinoma, jei rockstarai nepajokaus dar kartelį. Keletą trumpų naujienų ir naudingos informacijos. Lietuvių žaidimų kūrėjų kompanija Tutotuns praeitą savaitę peržengė 10 milijonų parsisiuntimų ribą, taip pat dvigubindama visų 2014 metų rezultatus. Savaitgalį patikėme City Skylines ir Forza Horizon 2 Present Fast and Furious žaidimų įvertinimus. Jeigu dar nežaidėte jų, užsukite pasidomėti, kas su kuo valgoma, o jei jau teko išbandyti, tada įvertinkite juos ir jūs, bei išsakykite savo nuomonę išmaniųjų komentarų pagalba. Tai padės apsispręsti kitiems, žaisti juos ar ne. Ir dar ne viskas. Laisvadieniais kepėme antrą blyną ir į pasaulį paleidome video, kuriame žaidžiame City Skylines. Įdomu? Puiku! Visas reikalingas nuorodas į video ir žaidimų vertinimus rasite naujienų aprašyme. Velykų proga tikrų gamerių restorane Food for Gamers tikras margumynas. Vienas prekė su akcijomis, kitas perkant gaunate papildomų dovanėlių, o įsigijant komplektus kaip Speedlink Rapak su ledos dar papildomai sutaupysite. Užsukite paskanauti ir pasikvieskite draugų. Prekių kiekis ribotas. Food for Gamers. Tokia štai savaitės pradžia. Kokio game labiausiai lauksite šią savaitę? Parašykite komentaruose, o mes sugrįšime rytoj. Iki!